Labas rytas, bičiuliai, 5 diena. Bandysim vėl pasiekti Bordžiomį. Čia toks kita Batumio pusė. Vai turėsim pirmą tūkstantėlę. Kalniuką spaudžiant. 1000. Ir dėja per medžius nesimato, bet ten tokie labai gražūs kalniukai irgi. Pasakai, kimarintojų prie kelio vis tiek. Nu žiauriai, daug net nesuprasė, jie kažko laukia. Ar jie kažką iš viską? Visai štai kažką. Nu tie tai okei, sulips į mašinas, važiuos į savo punktus ir sėdės. Čia 5 minutėm kelio, žinai, ką veiks. Čia tai žieds, čia tikriausiai jiems iššūkis pravažiuotų. Mums. Kiek čia tų juostų realiai dabar yra? Vieną, ne? Šakar makar pasidaro savo. Žiauru. Nu, čia taip pat besigauna. Išlindau nevykusiai. Gerai, tas Nu, nes tokią nesąmonę padaro, nu tai. Kad čia iš vis kitas sėdi angliškai pusėje. Žodžiu, nusipirkom duonelės, 1,5 lario, 50 centų. Su kefiriksu, visai skaniai. O kokia panorama. Bet jie čia tikriausiai šalyje turi ilgiausią dujotekį. Į kiekvieną namą atvesta. Vos ne kaip tvora eina dujotekis kairiai pusėje, galit matyti. Tai kilometrais aukštyn žemyn, į kiekvieną namelį, į kiekvieną kaimelį ir žemyn kalnų dar netgi. Tai keisčiau atrodo. Nu ką, bičiuliai, mūsų sidabrinis Heinkalis nori pasiduoti. Įmetė check engine, putėlį kratosi. Tai teks važiuoti atgal iki Kutaisę. Pusvalanduką. Kutaisė. Bambalė daugiabučių. Visi plan rūbušė. Kiek tų eilių jie turi, kaip gali tik prisėdžiauti. Remontėlis vyksta. Kai giliai žvakės palaidotas. Žodžiu, Heinkalį paliekam remontuotis, o mes sėdam į kitą mašiniuką ir lekiam toliau. Karvutės, kur stovi? Kur karvutės stovi? Autostradoj, čia autostrada. Kažkokia Šrošos etnografinė zona. Bet kiek puodų turi. Bliūdų, bliūdėlių. O jergutėlių. Stipru. Kaip jums vaizdas pro naują automobilio langą. Lekiam su Subaru. Komfortas ženkliai kartais didesnis. Mūsų bariukui dar nesigalvoju pavadinimą. Dabar šio. 32 km. Pagaliau. Ką, visas Boržomis nuo kalno viršaus. Baseinėlis. Čia tas pats šaltinėlis. O mes dar važiuojame viršų pažiūrėti. Lygtais. Nu, greičiausiai ten. Tiksliau ten dar buvo baseinai, kur maudėsi Paulius. Mūsų naujas sidabrinis Heinkalis. Čia gale šiek tiek pabraižytas. Priekinis sparnas nubrauktas. Daugiau ceniai, kaip ir nieko baisaus nėra. Boržomio parke. Gražus upelis. Ešbutanas. Einam šito ieškot. Turim buteliuką. Prisipilsim tikro originalo. Be mokesčio galima prisipilt Boržomę. Bet reikia ten, kur oficialiai. Visokių konservų gali įsigyti. Skarai.
Žiedai. Magnetukai, skaros. Dar daugiau turgelio. Kepurėlės, kučiai. Naminis vynas. Kavos, granatai kažkokie sudžiūvę. Pastatėlis, auksinė tulpė. Parkelis, žydi, čia ką, sakuros, ne? Vyšnios. Bet gražiai žydi, kvepia, žydi. Jau pavasaris, gražu. Kažkaip mažai judesio, vis tiek. Dabar tikėčiaus daugiau judesio. Комната смеха, бабочки мира, рельефная карта Грузии, восковые фигуры. O, kokios tavo akys. Koks tu gražuolis. Boržomiai. Ai, šuniukas, nepadauginęs boržomio sunku to. O turėtų būti gydomasis boržomis. Šiltas. Realiai šiltas. Realiai šiltas. Ei, pas tave šilts bėg. Pasveiks. Sveik. Boržomis į boržomių bonkę. Tas poskanis. Gazo trūksta tik. Skaniai. Nu gerim, na. Nu tai neškis tą bonkę, vis tiek grįžtant dar įsipilsi. Tie medukai tai įspūdingi. Kiek ant tilto spynelių prikabinėta. Belekas. Mylinčių širdelių. Einam pažiūrėsim, ar yra kas nors iš Lietuvos. Va, tokių nesąmonių rimtai. Pirmas punktas, nusirinkti šitus statybinius tinklus. Tai čia kažkokia apsauga, bet tai ir šito visi lipynės, nu ką aš žinau. Gal kai medžiai sužydės, sužaliuos, bus mažiau matysis, pasislėps labiau. Na, gal dar anksti daryti išvadas, bet sakyčiau, jeigu nemėgstat boržomio, tai geriau jau net ir nevažiuokit į šitą parką, nes laiko švaistymas. Ne, mes dievinam boržomio gėrimus. Tai boržomio, tai kadangi yra dievinančių boržomį, tai dėl to būtina. Bet šiaip tai galite praskipinti šitą. Yra gražesnių vietų. Baseinas tikriausiai senas.
Nu gal čia tvarko, gal čia... Kitaip suprantam grožį. Ne, nu čia gal tvarko, dabar išėmė iš statybų aikštelės, nespėjo viską sutvarkyti. Nu bet... statybų aikštelė realiai. Ir dar įmo pinigus. Briedis. Pro žydinčius medžius ir auksinius vartus. Keliausim toliau. O kur toliau, dar net nežinom kur. Žiūrėsim. Be kaip kvep. Nežinau, ar čia kas nors matosi, bet ten tolumoje Paryžiaus Eifelio bokšto konstruktoriaus tiltas statytas. Mažiausias turėtas kambarys, 10 kvadratų. Realiai Boržomi Inn. Bet turim tokią terasėlę. Mini balkons. Va tokiam rajonėlį. Ten gatvės gale pastatė mašininę. Grožio tiltas vadinas. Visiškai nesezons kažkoks. Bet mums patinka, kad mažiau žmonių. Nebloga picelė, tikrai. Daug sūrio. Laukiam burgerezo. Burgerėlis. Visas bulkiukas. Nu, žinok, žiauriai gražiai. Dauro. Skanaus. Va tokia vietelė už 11 euriukų turi bendrą terasą, bendrą virtuvę. Kryžiukai čia ant kiekvieno kampo. Va. Ir vaizdelis į Boržomi miestelį. Ten toli apžvalgos ratas į Boržomi parką. Labas rytas. 6 diena ir ženklas priešais mus sufleruoja, kur mes važiuosim. Tai bandysim pasiekti Vardziją. Oras atrodo bus geras šiandien, šilta. Einam dar gal pažiūrėsim, kaip nuo terasos vaizdas. Bunda Boržomis, paukšteliai pypauja. Panašu buvo pašalę naktį.
Kiek gyvūnijos, jis joja su arkliu, matai, bėga šuo. Į Vardziją buvo tripas. Einam puriuko. Va šitaip kepa vietinė duonelė. Pūris. Kainuoja 1,5 lario. Ir how it's called? How is bread it's called in your language? Puri. It's puri. Lavaši. Lavaši puri. Kadangi neturėjo gražos, tai šiek tiek daugiau paėmiau, jis man 4 būtų davęs, bet tik to leidau uždirbti už pafilmuojant šuniuką. Nuo 1937 metų. Ja. Garuojantis pūris. Kodėl mes tiek brangiai mokam? Nu, Lietuvai 3 eurai. Kaimeliuose turistų neplėšikauja čia. Tai kava, aišku, Jakobs 3 viename, bet tik 1 laris. Žinant, kad mokėjom kai kur 10 larių už kavą panašią, tai čia tikrai pigu. Su sūriu, pūris, irgi tik laris. Vardzija, o tai tau mums žemyn. Irgi ten gers, o kai čia gerai atsiskleidžia.
Nu, kažkoks tai griuvesiukas. Foto būdelė. Šits jau toks visiškai gražus keliuks. Čia Hario Poterio šalis. Nu, tokie, žinai, dideli dalykai. Nu, čia Vardija skamba beveik kaip Narnija. Ai, Narnija, atsiprašau, Narnija. Ir iš Narnijos patenkam į Vardiją. Čia yra va šitai apžvalgos aikštelė, tai va čia sustosiu. Bendrakeleiviai, atvykom į Vardiją. Eko kontaktą daug kelio. Čia ir yra vienuolynas? Čia. Ko nevaikščiot, prašau. Tai tu negali čia važiuoti, ne? Taip, Rusiškai ką rašo? monastyrį, o ne į vyną. Tai nevaikščiot tiesiog, bet tai aš nevaikštau, aš važiuoju. Tikrai? Tikrai? Čia nėra kur. Čia nėra kur, čia rondai. Žmonelė pasiūlė serpantinėlį. Bet jau aš apsigalvoju. Žmonelė pasiūlė. Ir pasirašė iš karto. Čia baisus nėra. Mes dabar tik pradėjom važiuoti, tik pradėjom. O čia dar belė koks laukia. Bet užtat kaip atsiveria Vardijos vaizdeliai. O jūs, mėly bendrakeliai, ir važiuotumėte tokiu keliuku į Apniją? O jei nevažiuotumėte, tai važiuokit su mumis ir mes galim jūs pavežti.
žmona tai taip negalėjo tokių Ne, aš sugalvoti. tokių niekada nesugalvočiau. Niekada, pabrėšiu, niekada nesugalvočiau. Bet aš pabrėšiu, kad žmona sakė, gal važiuojam šitą keliuką. Nu čia atavirs. Tik šį kartą su geresnė mašina. Spogas buvo 4 varomas. 4 varomais spoks. Kas tai vietingo? Tai pandos būna 4 varomas. Tai pandos tai būna, bet ne spoks. Kuo Toj- spogelis blogai? Toyota Aigo bus 4 varomais. Nu yra AX kažkokia modifikacija yra tenais, bet mūsų spoks tikrai nebuvo 4 varomais. Tai buvo tik tais 2 varomais. Dėl to mes ten ir dusom vietom. Ir ratai sukosi. Ir gesam. Ir akumuliatorius buvo atsipurtęs. Nu, čia savo gražiai, ramiai, krutam į viršų ir tiek žinių. Aš tiesiog negaliu patikėti kelias. Su ženklais. Su atitvarais. Nu, Su kelio stulpeliais. nes jis į miestelį veda. Į gyvenvietę. Nu, tai Čia kaip į užgulį. Užgulis, tai tu prabangus asfaltas. Čia kurt. Įsivaizduok, kasdien iš Šapnijos važiuot į miestelį. Varci. Staigus posūkis. Viskas. Kad neįsilėktum ant posūkį. Nepagautum pagreičio čia. Kažkur tai lėk. Tik dar 4,5 kilometrų serpantino liko. Iki miestelio. Turim tai? Nu, rimtai. Rimčiausiai. 4,5. Nu, tai matai, kai vingiuots labai išilgėja. Baseinas. Dar ir karvės vaikšto. Nu, pagal pėdas. Pėdas, jau. Nu, tai koks turas jūs atvežtų čionais? Manau, mažai čia važiuoja. Aišku, nu, nėra čia ką pamatyti greičiausiai, bet vien tas keliukas vertas. Kelias yra kelionė. Ir va tas vaizdelis iš paukščio skrydžio. Na, ar būsim aukščiausiai užvažiavę savarankiškai lietuviai? Ne, nebūsim, nes ten tais kitais keliais galima užvažiuoti vasarą aukščiau į 2,8 galima užvažiuoti. O mes tik tais 1,6. Kaip ten sakoma. Žinau, aš ką tu nori pasakyti. Ar apie traktorių? Jo. Bene kelio pabaiga. Ne, tik nejuokaukit jūs.
bet reikia apsižiūrėti. Negali taip prauti. Taip. Varvekliukai. Čiulpinukai jaučia. Su išalusiam gėlytėm. Pagal nuotrauką pažiūrėt. Ten to posūkio gale yra Ahalaki kelias kažkoks vienas. Yra sankryža, netgi. Negali būt, mes esam šalutiniam kely. Mes esam pagrindiniam, šalutinis yra į dešinę. Turim netgi bažnyčėlę. Galima važiuot. Va čia tai neeilinis monasteris. O čia tai bent čia šala ranka. Apnėja monasterį. Jau beveik lėktuvų aukštį. Nu va, kiek galima visur kur pahaikint. St. George Churches. Kumurdas 10, Miriškanis 4,3 km. Vardzė 7,4. Nuostabus vaizdeliai. Čia tokie tie namai atrodo, kad gyvena. Gyvenam jį. Ne visi. Ką jie čia veikia? Čia šitai va buvo pradėta statyti. Čia yra daug. Gal kaip karinė bazė buvo kokia nors pastatyti, karinis miestas. Nori nufilmuoti, rašyti ką nors. Aš ir filmuoju. Bet va, traktoriuks yra. Neblogs visai. Plūgai geri. Čia gal ant kalno viršaus, žinai, ganyklos geras. Na ką, tai čia taip pyksti. Vištų turi daug. Kleganis. Žiūri, ką čia tokie važinėjas, bet kai tos kepurytės baltos atrodo. Bet jūs tik pagalvokit, kaip čia sunku žiemą išgyventi. Čia ką apsirūpinai vasarą, tavom turi išgyventi žiemą. Nei čia kas tave pasieks, nei kas privažiuos. Dar nematytas Vardzijos kampas, rakursas. Ten dar tas viršutinis vienuolynas, kurį buvom nuvažiavę.